Esu girdėjęs tą iš tikrųjų išsireiškimą ir ne pirmą kartą apie tai dabar pasakysiu. Aš kaip pirmą kartą išgirdau tą sąvoką, kad patvoriniai, kad tie žmonės, kurie gina mergaitį, yra patvoriniai. Tai aišku, tai yra, nu kaip pasakyčiau, yra mūsų valdžios, mūsų elito, į kurį eina ne tik politikai, bet eina ir dalis kultūros žmonių, dėja, eina ir žurnalistai. Tai yra jų požiūris į savo tautą. Tai aš manau, kad patvoriniais galima vadinti tuos, kurie nesugeba pasipriešinti neteisingumui, nesugeba pasipriešinti blogiui. O čia kai tik žmonės, atbundantys, atgaunantys supratimą savo teisių ir iš tikrųjų nenusipelnę tokio niekingo pavadinimo, tokio žodžio. Ir manau, kad tie, kurie jos taip vadina, jie viską pasako patys apie save. Man tai nekelia abejonių. Tai yra nedemokratiški, nedemokratiškų pažiūrų žmonės, kurie taip žiūri į savo tautą, ginančią savo teises.